Žuvys kalba. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Žuvys kalba, prie mikrofono Monika Kazlauskaitė. Šiandieną mūsų dėmesio centre lašišos ir šlakiai. Ko gero, kiekvienas lietuvis supranta, kad atėjo ruduo, kai krenta lapai, skinam obolius, voratinkliai tysiasi, rūkai kyla rytais tiršti, o va žvejams yra rudens šauklės lašišos. Tai būtent apie jie šiandieną ir pasikalbėsime. Nuo praėjusių metų rudeninė lašišų žvejyba organizuojama tik pagavai pareis principu, šiemet laikysimės to paties. Lašišos jau kyla į mūsų upes, ruošiasi savo šventai pareigai pratesti giminę. Savo ruoštų jų žūkliai pamažu ruošiasi ir žvejai. Koks šiemet bus žūklės sezonas, kokiomis nuotaikomis jo laukia meškeriotojai, šiandieną pasikalbėsime su jaunaisiais lašišų žvejais. Tai šiandieną sveikinuosi su žūklės gidu Miroslavu Narkūnu. Malonu. Labas, Miroslavai. Malonu, malonu. Ir taip pat Edu Karapetjanu. Sveikas, Edu. Labas, malonu. Taip, tai nuo kada oficialiai atsidaro tas lašišų sezonas? Pasakykit visiems meškeriotams, kad jiems būtų aišku, kada galima įsigyti jau lašišų licencijas. Tai lašišas, šiaip skatintume, dabar biškį įvesiu į kontekstą, šiaip skatintume prie šilto vandens išvis nežvejoti lašišų, net jeigu ir rudenį ten vanduo yra aukštesnis nei 20 laipsnių, tai realiai skatintume jų nežvejoti, kadangi vis tiek gaudome pagavai paleisk principu, tai lašišas reikia paleisti ir nu, mažesnė tikimybė, kad išgyvens paprasčiausiai. O licencinis sezonas, kada galima žvejoti, pasifotografuoti, patirti gerų emocijų, tai nuo rugsėjo 15 iki spalio 15 realiai yra. Tai turi tomenį, kad net jeigu jau kaip ir teisiškai galim žvejoti, vis dėlto turim moralės kodeksų vadovautis. Taip, kadangi iš principo vis tiek visi mes norim, kad ir jauni, kad ir vyresni žvejai, kad to žuvies būtų, tai reikia realiai tą žuvį gerbti ir jeigu vandens temperatūra ten yra virš 20 laipsnių, tai čia yra tokie tai lašišai ribinė ir žiaunos greitai džiūsta ir po to su to paleidimu yra sunku, tai kaip sakoma, nu, arba jau tada labai ribotai ten žiūrėti, kad nusifotografuoti, kaip galima greičiau paleisti, ta prasme prižiūrėti tą žuvį, nes kiekviena va ta minutė kainuot gali gyvybę. Taip, sudėtinga, kartais matau irgi tos video įvairius, kai kelia ir ta žuvį vos ne ant pečių kelia ir jinai slysta, krenta visas britkelnės gleivėtos būna, tai tas vaizdas sudėtingas būna, ar ne? Na, tai iš esmės reikėtų pagavus žuvį, būtinai reikėtų ją kaip įmanoma greičiau atkabinti ir nekelti iš vandens, nes jeigu mes pradedam kelti iš vandens, kuo daugiau laiko jinai praleidžia ne vandenyje, tuo labiau jinai patiria stresą, jinai gauna to šilto oro, tos temperatūros ir jinai gali neišgyventi, todėl prasideda ilga reanimacija ir žuvis turi mažiau šansų iš tiesų išgyventi. Bet šiandien dienai, ką mes turime apie žvejybą, kas matėme komentarus ir klausimus užduodamus dėl žvejybos, šiandien dienai, Nemune, vasarą netgi, tai kaip ir minėjo kolega, žvejyba iš tiesų jinai prasideda tik nuo rugsėjo 15, kadangi dabar dienai, šiandien dienai mes turim vandens temperatūrą virš 20 laipsnių ir ta iš tiesų žuvis bus tikrai labai pažeidžiama ir dabar ją pagavus. Aišku, ir jinai šiuo metu jinai realiai nekimba, ta prasme, jinai tu galėjai mėtyti prieš nosį, jinai nepagausi jos, nebent užkabinsi už nugaros, kas yra neetiška, tai kas dabar nerekomenduojame. Nerekomenduojame to. Ir apie Nemuną mes dar pasikalbėsim, bet apskritai, kas girdėti upių fronte šiandieną? Vis tiek nuvažiuot, gal tiesiog pasivaišot ar pameškeriot kažkokių kitų žuvų, matot tų vadinamų liaudiškai išėjimų ar kažko? Taip, žinoma, buvom savaitgalį aplankyti vietų, kur pirmosios lašišos apsistoja. Taip matėm, taip lašišos jau yra, bet kaip pasakius, vandens temperatūra yra iš tiesų, kaip ir minėjau, tikrai didelė, todėl pagauti ją legaliai šansų yra tikrai labai mažai. Jinai stovi už akmenų, tokiose vėsesnėse vietose, šaltiniuotose, todėl
jinai tarytum brandina tuos ikrus ir praktiškai prie tokio vandens nereaguoja jokius masalus. Jo, ir kadangi vis tiek lašišos išeima, nu įdomu pamatyti tokią žuvį vandenį, tai vat rekomenduotume prie visų intakų, jeigu ir matot, kad yra šaltiniuotas krantas, gali tikrai nuvykti. Manau, kad šiuo metu jau, kadangi vis tiek ruduo artėja, jau turėtų ten būti žuvys ir vat prieš temstant arba anksti švintant ryte tikrai matysite tą žuvis. Uh-huh. Yra tokia žvejų grupė, nežinau, ar jinai žymi ar ne, kurie tiesiog gaudo, uh-huh. ar tais neris, ar kita upė, ir sako, mes tai salačius gaudom. Ką jūs apie juos galvot, bet tikslingai vis tiek labiau realu, kad jie gaudo lašišas. Nu, tai čia toks savotiškas kaip ir apsimetinėjimas. Galbūt taisyklėse yra spragų, kad yra leidžiama gaudyti tariamai salačius ar šapalus, bet nu, ir tai yra neetiška. Kiekvienas žvys, aišku, sprendžia, kaip jisai žvėjo ir ką jisai daro, bet iš etinės pusės tai yra neetiška. Uh-huh. Dabar šiuo metu žvėjoti. Sako, prognozijas yra labai nedėkingas dalykas. Dabar taip. Turim rugpjūčio mėnesį, turėjom tikrai karštą praėjusią savaitę, vis tik lašišos kyla. Pernai turėjom labai daug lašišų, tikrai daug kas pagavo, buvo Facebookas užpildytas, užtvindytas, net sakyčiau, nuotraukom. Kaip jūs galvojat, koks bus šiemet sezonas? Na, labai sunku prognozuoti, nes buvo tokių sezonų, kai jau vasaros vidury matėme labai daug lašišų, bet atėjus metui, kai jau galima žvejoti, kai jau prasideda oficialus sezonas, ta žuvis tarytum išnyko kažkur. Ar užkilo į Baltarusiją, ar į tuos intakus, kur jau ruošiasi nerštui. Todėl, nu, šiandien dienai, kai temperatūra iš tiesų yra didelė, labai atšilo, karštis iš tiesų yra nežmoniškas, todėl sunku pasakyti, nors iš turimos informacijos, girdimų mitų, kaip ir kiekvienais metais mes girdim, kad jau Nemune pilna žuvies, jau ateina, todėl iš esmės, nu, tikrai sunku pasakyti, bet pamatysime pradžioje sezoną. Ką aš norėčiau pridėti, kad, nu, iš tikrųjų, tai tas žuvies kiekis, nu, niekada nebuvo taip kritiškai, kad jos nebūtų vieni, gal metai buvo prastesni, bet iš principo didžiausias, manau, va, tas va, faktorius, kuris veikia, yra vandens temperatūra. Jeigu jinai vėsta, tai tos lašišos automatiškai jos plaukia. Jos, nu, kaip ir neturi kur dėtis, yra instintas ir jos plaukia arčiau nerštaviečių. Tai jeigu, tarkim, nuo rugsėjo mėnesio pradės smarkiau vėsti, tai va tas bus didesnis kiekis. Bet šiuo metu, kokią girdim informaciją, kiek buvom ir gamto, ir su draugais, ten žiūrėjom tas lašišas, tai, nu, matosi žuvies. Ta prasme, greičiausiai jis tikrai nebus prastas, kaip sakoma, nes to žuvies jau yra. Tiesiog turėtų atvėst vanduo, kad jis pradėtų kipti. Jūs esat labai jauni žvejai, bet prieš laidą pasakot, kad jūsų žvejybos lašišų žuklės stažas nėra jau toks ir trumpas. Tai, Miroslavai, Edai, prisipažinkit, kiek metų jau žuklaujat lašišas? Mes žuklaujam lašišas, iš tikrųjų, nu, galima sakyt, gal yra Lietuvoje kolegų žvejų, kurie žvejoja dar daugiau, bet mes žvejojam 12 metų, tai mes pradėjom realiai dar nuo mokyklos laikų, važinėdavom žvejoti su autobusais, realiai eidavom didelius kilometražus, nu, būdavom tokie grinai fanatiški žvėjai, kaip sakoma. Aš pamokų bėgdavo. Nu, panašiai, jo, ten atvažiuoji su autobusu iki Grigiškių ir eini, tarkim, žemyn upę, po to, kokie tėvai pasiema iš, nu, iš tos vat serijos. Tai ir per tą laiką, net pradžioj, pirmus 2 metus, dėl ko vat nusprendėm pagidauti, ta prasme, pradėti rodyti žmonėm, kaip tai daryti, nes iš tikro labai sunku yra pagauti, kai tu visiškai nesupranti, kaip kas, dar kaip niekas nepamoko, mūsų dėja tokia praktika, kad mūsų realiai niekas ne, nu, taip, neturėjom kažkokio žmogaus, kuris galėtų mus pamokyti. Tai mes kiek patys mokėjom, kiek žiūrėjom, kiek kiti žvejoja, nu, šalimai žvejai, patys viską išmokom, bet tuo pačiu tai ir atsidėkojo tuo, kad mes šiuo metu žinom, nu, daug daugiau ir galim prisitaikyti prie įvairių situacijų ir žinom. Neatėjot su išankstiniu nusistatymu kažkokio, ar ne? Ir dėl to tas požiūris ir susidarė, kad matėm, kad nieks nepadeda, visi slepia savo vietas, visi užsidarė, visi ten turi savo kažkokį tokį, nežinau, specifinės vietelės ten užsislėpę. Todėl mes ir nusprendėm parodyti, išplėsti akiratį žmonėm, norintiems susipažinti, kas yra lašiša, todėl norėjom parodyti žmonėm, kad, nu, kad iš tiesų turi būti toks žmogus ar tokia paslauga, kai žmogus, nu, iš tiesų norėtų susipažinti su Nes Lietuva ir va ta gidavimo paslauga, nu, to žvejybos mokymo,
Tai jinai yra tokia iš principo specifinė. Nežinau, ar jūs taip žinote, bet dauguma gidų, tai jie patys vaikšto su meškerėm, jie vat patys pagauna tą žuvį, o vat žmonės... Duoda kurių... palaikyti, o, pajaus, ką tai yra. Stovi šalia kažkur jo, prastesnėse vietose. Prastesnėse vietose ir atseit pagauna, o čia pagauna. Tai mes manome, kad taip neturėtų būti. Turėtų būti, kad gidas, nu, žmogus, kuris moko žvejoti, iš vis turėtų būti be meškerės. Ir jisai turėtų pasakot, rodyt, vesti vietas, pastatyt. Nu, kad vat, būtent klientai, ta prasme, kurie besimoko, pagautų tą žuvis, o ne pats gidas, kuris yra ne vieną pagavęs. Lekia kuo greičiau geriausią vietą ir bandau pats pagauti. Tokių prisižiūrėjom ir kažkaip nusprendėm, kad galbūt tikrai galim patys pradėt, patys pamokyt, patys parodyt, nes tikrai jau didelę gan praktiką sukaupėm ir per pastaruosius sezonus pagaudom ir ten ir po 10 buvo, nu, čia labiau gal pavasarį, ne rudenį, tiek rudenį nelabai pagausi, bet ir 7 žuvis per žvybą pagaunu, nu, ta prasme, tikrai nemažai. Čia per vieną dieną, ar ne? Jo. Iš vyresnių žvejų, kokį grįžtamą ryšį išgirstat, nes, na, vis tiek, ar ne, nu, ką šitie vaikai gali mane pamokyti? Na, taip, išgirsti galima tikrai daug ir tikrai kartais daug kas yra nepatenkintas išgirdęs tokią paslaugą, kad mes ją norim teikti vien tik dėl to, kad nu, logiškai mąstant, tai sukurtų didesnę konkurenciją ir tai sumažintų šansą kitiems žvejam nu, patirti tą malonumą. Dėl to tas, nes žuvų kiekis iš tiesų yra ribotas, ar jos būtų daugiau, ar jos būtų mažiau. Mhm. Bet atrodytų Lietuvoje lašišų žuklės specifiškai gidų netiek jau ir mažai. Vat, gal jūs pasakot, ar ne, apie tos konkrečius atvejus, kad žmonės vat, patys meškerioja ir vat, žiūrė, kaip aš čia gaudau. Ja. Bet iš esmės tikrai yra net ir kas autobusais atsiveža žvejus iš Lenkijos ar ten kitur. Vat, pernai buvo ir iš Ispanijos, jei neklysto, ar ne, atvažiavusių žvejų. Ir vat, jūsų sukurtas puslapis irgi anglų kalba. Taip. Ar jūs vis dėlto orientuojatės į užsienį? Mes labiau norėtume iš tikro orientuotis į užsienį, ta prasme, mes pamokytume realiai bet kurį žmogų, kuris kreipsis, bet mes norėtume orientuotis labiau į užsienį, kad parodyt, ta prasme, yra toks, kaip kam nors papasakoja, tai visi sako, o čia reikia iš Lietuvos važiuoti kažkur pažiūrėti. Bet galbūt kaip tik yra atvirkščiai, nes kadangi mes turime vienas didžiausių žuvus, nu, lašišinės žuvis pasaulyje vienas didžiausių, tai galbūt kaip tik reikėtų parodyti Lietuvos grožį ir va tuos užsienio žvejus, kurie tikrai mėgsta žvejot, atvežti į Lietuvą ir jiems parodyti, nu, ką mes čia Lietuvoje, kaip sakoma, turim. Nes tikrai turim labai stiprias, labai didelės ir labai galingas žuvis. Ir tikrai, nu, turim ką parodyti, tik reikia mokėti, nes, nu, gal dar nėra tokia didelė Lietuvoje ta populiacija, kad būtų galima taip, kaip čia pasakyti, kad... kiekvienas žvys, va, tai paprastai atvykęs tiesiog pagautų. Reikia vis tiek supažindinti, parodyti, pasakyti, kaip kas tada gali pagauti. O taip atvykus tiesiog nežinant vietų, nu, yra labai sunku, nežinant vietų, ant ko, kur. Kas skaitau iš žvejų, kurias aš jums paoponuosiu iš tų komentarų, kuriuos skaitau, va, irgi grupėse. Taip. Jūs čia dabar norit padaryti kažkokią tais išskirtinę žvejybą, kad čia tik elitas galėtų žvejot. Atvažiuos turtingi užsieniečiai, nustums lietuvių žvejus nuo upių. Ką jūs jiem atsakytumėte? Man galiu pasakyti, kad nieko panašaus, nes prie upės, kaip sakoma, vietos yra visiems. Šiuo metu, vat, jeigu kalbant apie Lietuvos, tai ir licenzijos kainos yra vienos, manau, mažiausių Europoje, jeigu ne pačios mažiausios. Tai šiuo metu lašišų žuklė yra prieinama visiems. Net nereikia ten nei daug voblerių, nei blizgių, nei kažkokių brangius pinigų. Realiai šiuo metu lašišą gali pagauti kiekvienas. Tai tikrai taip nebus. O kad užsienio žvejai važiuos, tai aš manau tik geriau. Tik kuo daugiau kontaktų, kuo daugiau bendravimo. Galbūt va, kolegos pamatė pavyzdį iš užsienio kolegų galės į užsienį nuvažiuoti. Nu, ta prasme, reikia vykdyti bendradarbiavimą. Vis tiek žvejai mes esam bendruomenė ir reikia kažkaip. Ta prasme, vienas su kitais bendrauti. Mes organizuotai. Taip. Ja.
Gal naivokai nuskambės klausimas, bet iš esmės, ar Lietuva galėtų tapti tokiu savotišku lašišu Eldorado kraštu, kur vat žvejai iš kitų pasaulio kraštų svajotų atvažiuot, vat kaip norėčiau pažvejot Lietuvoj, pamatytą metro 20 lašišą. Na, iš tiesų buvo susidomėjusi tokių, kurie net negirdėjo apie Lietuvą ir kad čia yra tokie egzemplioriai lašišų milžiniškų, sakykime, ir metras 20 įmanoma pagauti, tikrai įmanoma. Tai vat jie tikrai nustebino tuom, kad tikrai nori atvažiuoti, vos ne tą pačią dieną ima, sako, perkam bilietus, važiuojam, darom, tai buvo tikrai stebėtinai, nu, net keista buvo išgirsti tokio. Ir, nu, paprastai kalbant, tai tą lašišą gali pagauti kiekvienas, čia mes gal tiesiog žinom, bet jeigu mes atvešim vat žmogų, kuris iš užsienio atvažiuos, ir jį va teisingai pastatysi, parodysi, kaip pagauti, jisai, ta prasme, drąsiai gali ir metro 20 patiną pagauti, kas jau yra tikrai trofėjinis visam pasaulyje patinas. Tai tu galima, bet nu vis tiek reikėtų, aš manau, žiūrėti, mes aktyviai bendradarbiavom su tokia organizacija dienoraščio, saugom tas upes ir aš visus paskatinu prisidėti, kadangi kuo daugiau mes saugosim, prižiūrėsim upes, tausosim tą gamtą, tuo daugiau žuvų turėsim. Uh-huh. Tai į ateitį, jeigu daugiau vis bendraminčių, kurie ne tik žvejoja, nu, naudoja išteklį, bet jį ir saugo, tai aš manau, kad žiūrint į ateitį su žuvinimu, galbūt ir turėsim gerus rezultatus. Jūs jau užsiminėt apie mūsų limituotos žuklės kainas, 2,5 euro, ar ne, kainuoja viena para žvejybos, vis dėlto, kaip galvota, kaina yra, na, konkurencinga, adekvati, vis tiek žvejojat ir kitose šalyse, ko gero, ne tik Lietuvoje. Nu, mes sakytume iš tikro, kad kaina yra ženkliai per maža. Nu, per mažo, kad taip jo, nes net tarp žvejų, vat, kaip ir minėjau, yra toks pasakymas, kad anksčiau būdavo už kebabo kainą, dabar jau yra už pusę kebabo kainą, taip galbūt neturėtų būti. Tai minimali kaina turėtų būti, mes skaitom, kad turėtų būti bent jau 10 eurų. Taip. Už tokią žuvį, tai čia vienareikšmiškai. Uh-huh. Nu taip, ir kad, nu, tikrai, ta prasme, tos emocijos jos atperka. Ten jeigu jau kažkam ir yra sunkiau, tai jau gali pasitaupyti ir nuvažiuoti. Mes vaikai būdom, nu, ir kaip po 16 pirkdom licencijas, pasitaupydom ir gerai praleisdom laiką. Tai tikrai galima, ta prasme, galima pasitaupyti tų pinigų ir nuvažiuoti pažvejot, bet tu gali visą laiką susikauti su savo gyvenimo žuvim, kas, manau, yra verta tų pinigų. Ko gero, dažniausias atsakymas dėl kainos, bet vėlgi iš to pačių Facebook grupių, ką girdžiu, juk ne kiekvieną kartą pagausi. Kartais būna, tu gali visą sezoną žvejot ir nepagaut lašišos. Ir tu dabar šitiek pinigų išleisi, 10 eurų išprotėjot, sakys. Na, iš tiesų, reikėtų atsirinkti vietas. Reikėtų suprasti upės vagą, suprasti visą tą gyvenimo būdą ar tas buvimo neryje būdą, tose upėse atsiprašau, todėl nemanau, kad bet kuris žvejys, kuris tai supranta, galėtų per tą sezoną nepagauti, nes jeigu atsirinksi tinkamai vietas, masalus, atidirbsi techniką, tai net ir patį prasčiausią sezoną tu gali pagauti tikrai vieną sutelkęs dėmesį į tai, tai čia. O dėl pagavimo, nu, tai labai paprastai būna, žmonės į Skandinaviją nuvažiuoja, nelabai pagauna. Na taip. Tai ir pas mus visko gali būti. Nu, čia žvejyba vis laiką yra dalis sėkmės. Reikia to tai suprasti ir, nu, negalima pykti, jeigu tau nepasisekė. Nu, tu gali į Skandinaviją nuvažiuoti, sumokėti 100 000 eurų ir vis tiek nepagauto žuvies, nes galbūt sąlygos bus blogos, galbūt tiesiog nepasisekė. Mhm. Tai, nu, reikia suprasti ir, manau, gal pasitikėjimo tai reaguoti. Jo. Irgi daug kas įtakoja, jei nepasitikė, irgi žmonės kartais nusivilia, jau be nuotaikos eina į tą žvejybą dieną, ir dienos vat, malą tą vandį. Galiu va tokį, vat, kaip, nu, pasiūlymą vat, pradedantiesiam žvejam, jeigu nenorit nusivilti, tai nepradėkit anksti. Iš vis optimaliausias galbūt pradėti nuo spalio pirmos, kai ta žuvis tikrai kimba, vietos, realiai žuvis bus vat, maždaug nuo spalio pirmos, nuimu tokį kaip kertinę datą, nes nu, tada jau žuvis vis tiek yra arti intakų, pasirinkit galbūt vietas prie intakų, tai jinai yra netoli nerštaviečių, nu ir ją žymiai lengviau pagauti. O vat, žmonės, kurie pradeda nuo rugsėjo, tarkim, ima atostogos nuo rugsėjo 15, kai dar tie galbūt būreliai yra kažkur žemiau, dar reikia paieškoti, dažnai ir nusivelia, nes neranda ar visa kita.
Taip, aš kartais stebiuosi, kad kaip žmonės kiekvieną dieną žvejoja lašišas. Ir klausimas, ar jūs nedirbat, ar tikrai atostogas imat būtent lašišų žūkliai. Tai atsakymą jau gavau. Turim padaryti trumpą pertrauką, labai greitai sugrįšim, toliau kalbėsimės apie lašišų žūklės subtilybės. Likit su Žinių radiju. Žuvys kalba. Sveiki sugrįžę, su jumis laida Žuvys kalba, prie mikrofono Monika Kazlauskaitė. Toliau kalbamės apie lašišas ir lašišų žūklę Lietuvoje su žūklės gidais Miroslavu Narkūnu ir Edu Karapatijanu ir apie lašišų pagavimą. Šiek tiek pakalbėkime. Kalbėjot, kad sėkmės yra elementas šioje žūklėje, kaip ir bet kokioje žūklėje. Vis dėlto, kaip pergudrauti lašišą? Jinai atplaukia į upę, jinai kažkokiose vietose sustoja. Kaip ją sugauti? Tai iš tikro daugelis žvejų yra susidarę tokį vaizdą, kad reikia, ta prasme, turėti tūkstančius voblerių, ten geriausias, nežinau, britkelnės, kas yra braidimo kelnės. Tai iš tikro viskas yra daug paprasčiau. Lašišą, realiai kalbant, gali pagauti ir su batukais Vilniaus centre. Ir buvo tokių pavyzdžių praėjusį sezoną. Tai viskas yra daug paprasčiau. Realiai mes, va, taip primetėm, paskaičiavom, užtenka 4 voblerių ir 2 blizgių, jeigu turi. Pats geriausias vobleris, galiu pasakyti iš karto, kuris, manau, nedaug kas nelabai ir ginčysis, nes yra tokie vobleriai juodi su raudonu užpakaliuku. Jeigu jį turi, tai nu, sėkmė negarantuota, bet va, tas va, vobleris, galiu pasakyti, yra vienas geresnių. Turėt 2 natūralius voblerius, nu, vieną, jeigu nurauni kartą, ir vieną kokį ryškų. Ir, ta prasme, porą blizgių, jeigu žuvis stovi toliau upėje. Ir realiai daug ko nereikia. Valą, kad išlaikytų, tai čia būtų kokia nuo 0,16. Kai kurie gaudo su monofilamentiniu, tai jisai biškis storesnis, bet tada... Sportiška žuklė gaunasi. Mėtimas kenčia, tai realiai, vat, ką mes naudojam, kas yra, skaitom, optimaliausia, tai nuo 0,16 iki 0,18 pintas valas. Kotas, nu, užmetimas varijuoja, ten ar daugiau blizgiam gaudai, bet, nu, nežinau, nuo 11 iki 21 gramo, ar ten gali tikti ir nuo 15 iki 30, nu, ta prasme, ten yra variacijų, priklauso kaip metai ir visa kita, ir ryte kokių 4000, ir, ta prasme, tikrai nereikia nei daug voblerių, nei kažkokių ten ypatingų brangių valų, nieko. Ta lašiša, jeigu taip maždaug įsivaizduoji, kur stovi, o jinai stovi realiai visą laiką prie kažkių tais gylio perkritimų, kurie upėje realiai matosi, nes būna ar tai koks raibuliukas, ar tai pakilimas kaip kalniukas, ar upės susiaurėjimas, išplatėjimas, tai tos vietos visos matosi. Ir tiesiog va, paėmi kelis voblerius ir gali bandyti, ir turi tikrai didelius šansus pagauti. Dar va, jeigu bandysi paskutiniam dienom sezono, tai tavi tie šansai iš vis didėja. Aš niekaip nepatikėsiu, kad jūs turit po 4 voblerius. Na taip, iš patirties irgi turim tikrai daug, bet visa tai yra dėl to, nes mes patys visą tai praėjom. Mums reikėjo sužinot, mums reikėjo patikrint, ar taip, ar taip geriau. Ir dėl to vat, susidarėm tokį požiūrį, kad iš tiesų nereikia to viso. Reikia tik tokių standartinių, sakom, einamųjų masalų, kelių, kad galėtum pamiksuot, to labiau, kad per tą visą dieną žvejybos, tu vis tiek plius minus visi žvejai gaudo ten 7-5 masalais, daugiau jas jo, mažiau nekeičia, prisitaiko prie oro sąlygų. Turim tokių pažįstamų, kurie turi kalnus tų masalų, tačiau vis tiek žvejoji tais pačiais 4-5, taip. Tai galiu pasakyti, kad tikrai tiek nereikia, jeigu ten nenurausi, tai visą sezoną gali su tais pačiais 4 vobleriukais ir pragaudyti ir pilnai turi šansų tokių pačių pagauti, kaip ir visi kiti. Na ir tikrai svarbu paminėti tai, kad reikia pagalvoti apie pasiruošimą tą apie voblerių kablius. Yra ten tokie pigesni vobleriai, kaip ten Akaros, jos taip pat neatsilieka ten tiem timonam, iš tiesų darbas kartais net atrodo geresnis, bet vat apie kablius tikrai reikėtų pagalvoti, nes kartais tenka per tą klaidą atsisveikinti su žuvim, nes neatlaiko tą vat, tie vat kabliai vat būna tokių situacijų. Ir tada liūdna, kad šansas yra jau prarastas. O jūsų vienšakiais gaudo ar trišakiais? Mes gaudom trišakiais, bet, kaip sakoma, mes palaikom vienšakius, bandom vienšakius aktyviai. Jau esam pagavę žuvų ir nemažai ant vienšakių, bet nu, dar kažkaip pilnai neperėjom ant vienšakių. Gal ateityje iš tikrųjų ir pereisiu.
čia, žinot, kai atsikabina, turbūt yra skaudžiausias momentas žvejui atsisveikint su to jau užkibusia lašiša. Taip, vienšakiai yra iš esmės jie humaniški. Taip, ta humaniška esmė yra tiesiog, bet tas pagavimas, tai sakyčiau, žuvis ant vienšakių, nu tikrai užsėda logiškai mastant, dėl to mažiau kablių užsėda, jinai ten, nežinau, iš trijų ten gal viena ar net iš keturių viena, bet ant trišukių tas efektyvumas geresnis, todėl gal žvėjai kartais norėdami pagaut daugiau ir naudoja tas trišukius. O dėl tų pačių masalų, tai sezonų sezonoje atrodytų nelygo, vis dėlto tikrai užtenka tų pačių spalvinimų, kiekvienais metais net nereikia per daug kažko eksperimentuoti. Tikrai taip, esame tikri. Ir... Neskaudinkit voblerių pardavėjų. nebent vat viskas priklauso, kaip ir sakom, nuo tų sąlygų. Bet jeigu... skiriasi labiau gal ruduo pavasaris. Vat, na tai. Jeigu pavasarį žvėjoji, tada jau kiti masalai. Tai, bet rudenį realiai vat, starter toks pekas būtų kokie 4 vobleriukai ir 2 blizgai. Na ir svarbu pabrėžti tai, kad jeigu vandens lygis yra tikrai labai didelis, kai buvo čia sezoną, turėjom tokį, kad jisai yra net žiauriai aukštas vanduo. Dėl to jau atsiranda biškį kitokią specifiką žvejybos, jau reikia ieškoti kažko, kas giliau neri. Tada jau reikia prisitaikyti ir žuvis greičiau eina, jinai mažai stoja, jinai eina į patogų eiti, jai nereikia ilsėtis, kai vandens mažai per tas rėvas lipti sunku jai. Dėl to reikėtų jau kažką galvoti dar kitaip. Nu, bet šiandien dienai žiūrint, kadangi vandens tikrai yra nedaug, tai išlieka viskas kaip ir... Taip, čia dar klausimas, kaip tas vandens lygis atrodys po 3 savaičių. Na, situacija gana greitai kartais gali pasikeisti. Taip. Ir pereinant prie žvejų atsiųstų klausimų, turiu tokius 3 trumpus žaibo klausimus. Tai tiek Miroslavai, tiek Edui atsakysit. Tai timonai ar rogosai? Aš sakyčiau... žmogų, kuris pradeda į timonai, nes čia yra pats lengviausias masalas, su kuriuo gali dabar esmė, lengviausiai pagauti lašišą, tu jį realiai užmetėjai ir viskas, ir prisukai taip, kad jisai dirbtų ir laikai. O rogosas jau yra toks masalas, kur reikia mokėti su ją dirbti. Jo, nes jisai ne prie visos srovės, ne prie kiekvienos srovės dirba ar greičiau, ar lėčiau, ir taip pat kartais būna liūdesys, kai masalas tiek daug kainuoja ir kartais tas rogosas nedirba. Kai girdėjo žvėjai apie tokį, ar sakykim, kai kurie sako mitą, bet iš tiesų tai yra tiesa, kad kartais rogosai nedirba. Tai jūs patys rogosus, kaip suprantu, daugiau mes naudoti. Ir taip, kartais tai yra labai malonu, atsistoji užmeti ir tiesiog laikai meškia ir ta lašiša užkimba. Tai su timonu tai gali padaryti, kad tau mažiausiai reikia darbo įdėti. Nes tu atsistoji, užmetėjai ir laikai tą timoną ir viskas, jisai kur plaukia, ten gali biškį pakoreguoti, ar ten į vieną pusę meškia, ar į kitą, ir jisai ten plaukia ten labiau ten. Bet, nu, vat, sakyčiau, naujokui, tai timonas. Kadangi jūs abu daugiau spiningauja, tai klausimas labai paprastas. Tai spiningas ar muselinė lašišų žūkliai? Nu, pagal tradicijas, tai aišku, muselinė. Bet kadangi čia Lietuva vis tiek yra populiariau ir mes labiau gaudom spiningų, tai mes gal labiau į spiningo pusę būtume. Muselinė yra tokia specifinė žuklė, kad iš tiesų labai sunku prisitaikyti prie upės. Su spiningu atėjai prie bet kokios rėvos, prie bet kokių geresnių vietų, ar ten medžiai maišo, ar žuolės, metrinės, tau labiau, nu, patogiau prisitaikyti. O su muse reikia atrinkti vietas, reikia pažiūrėti, kur tu gali bristi, ar tu turi valdęs tą techniką iš žolių, iš krūmų mest, ar tu, nežinau, esi tik pradedantis ir tau reikia ten kelių metrų ploto užmest, tai čia viskas priklauso nuo tos specifikos visos, bet tikrai vietų muselinė yra nedaug. Bet turbūt nu, dažnam žvejui pavyksta net ir voblerį į šakas įleisti arba aukštesnę žolę. Tikrai ne. Tai čia jau profesionalizmo klausimas, jo. Bet, nu, visko būna, bet sakau, su muselinė yra daugiau specifikos. Gal iš principo muselinė yra šventoji labiau tinkama upė, neveltui ten ir tie visi kempai yra, ten jie susirinka museliautai, ten leidžia laiką ir žvėjo, nes, nu, neri reikia labai specifinių vietų. Ta prasme, visoji neri kaip su spiningu, kad tai nei ir mėtai, nu, nelabai pavyks, nes daug kur, visur praktiškai reikia su muselinė brist, tai daug kur nelabai gaunasi. Bet, ta prasme, yra vietų, kur tikrai gali efektyviai gaudyti. Nuo spalio 1 dienos aukščiau Vilniaus ar žemiau Vilniaus? Na, tai priklauso... Ir ten, ir ten. Ir ten, ir ten. Jo, tai ir ten, ir ten, nes realiai mes čia pagrindę gaudom vis tiek Vilnelės žuvį ir Žeimeno žuvį. Čia yra tokie du intakai, tai
va šitų intakų žuvį gaudom, tai aukščiau Vilniaus bus žymino žuvis, nu, su pavieniam nerštavietėm neryje arba kitais mažais intakais, ten dažniau būna šlakiai, o žemiau Vilniaus, va, bus Vilnelė žuvis, taip. Taip, tai dabar žvejų man atsiųsti klausimai, feisbuke buvo diskusija šiek tiek apie lašišų ir šlakių žvejybą. Nuo Igno pradėkim klausimo, žmogus nuoširdžiai teiraujasi, kiek sėkmės yra toj lašišų žuklėj, kiek na, tai va tai sudaro? Sėkmės yra tikrai nemažai, tikrai, bet, sakau, viskas yra iš tos patirties. Kaip tu supranti upės vagą, kaip tu supranti, kur žuvis atėjęs į gerą ruožą, ar tai net negerą, bent jau įsivaizduojama, bet kuri kokia vieta pasitaikiusi, tu jau turi įsivaizduoti, kur tiksliai turėtų stovėti žuvies. Ar tai už akmens, ar tai srovės pagreitėjime, ar tai kokioje greitoje rėvoje, kai labai karšta, ar tai vėsesnėse vietose kažkokiose. Nu, čia reikia tikrai atsirinkti ir suprasti tą visą upės gyvenimą ir kaip lašiša sustoja toj upėj, kur jinai sustoja palisėti, kur jinai praeina, kur jinai, kaip jinai išeina pikta, kai jinai išeina tokia, kuri yra vangi arba įsigandus, arba jau palaikyta, arba net paleista. Net kai kurie žvėjai ateina, sako, išeina 30 kartų ir neužkimba. O mes, pavyzdžiui, žinom, kad jau prieš kokias porą valandų mes ją pagavom ir paleidom. Ir jeigu žuvies netrumuoja, tai jinai labai šiaip greit ir atsigauna. Ten būna va patina paleidė ir jis po to nu, kokį po 20 minučių visai pirmin atgal, va, tai va, susiradęs vietelę, geresnė, vietą, ir jisai jau ten. Bet svarbu, nu, atsakingai, ta prasme, ten per daug nesifotografuoti, ten iškeliai fotografiją, pamatavai, viskas paleidai, tada, nu, net pačiam malonu, kai matai, kad tas žuvis ir po to net kitą dieną atinys, ten pat stovi, nardo. Taip, taip. Mhm. Ir jisai, tai čia labai geras efektas gaunasi, kai pagavai paleisk, iš esmės, pagavus žuvį, nu, ir kai buvo anksčiau, pasiema žvėjai žuvį ir tas pūlas jau minus viena žuvis, tarkim. Dabar šiai dienai tokia situacija, tam pūlė mes paleidžiam, žuvis vėlgi lieka, jinai toliau vaikšta ten, atėjus kita žuvis, jau jos grumėsi. Tarpusavį aiškinasi. Ir jos tokios piktos gaunasi ir tas efektyvumas daug geresnis vien tik dėl pagavai paleist. Dėl to, nes pūlė pačiam, tam žvejybos vietoj, tam tarp rėvos iki rėvos yra daug daugiau žuvies. Uh-huh. Jo, ir taip atsiprašau, atsakant į klausimą, tai kuo labiau suprasi, tuo labiau sekas. Mhm. O šiaip patelis ar patinai ar šesni, kai užkimba? Patinai, aš manau vienareikšmiškai patinai, patelis realiai jos aršios būna tik tada, kai būna, nu, ganėtinai dar šviežiai atėjus, kai nebūna jinai tokie tamsi po to, kai sidabriška. Jo, kai pilna būna ikrų, taip jau pajuodus. Tai tokie vangi, palidugna vaikšto. Daug, nu, jinai nes čia, tai ko reikia tikėtis. Na ir aišku, viskas priklauso nuo to, ar jai skauda užkibus, ar ne, jo, nes yra tame. Ten irgi yra kaip paima priklauso. Jeigu ten paima labai giliai ar į liežuvį, tai tada, aišku, skauda ir jinai niekur toli ten iš vietos gali. Nu, labai priklauso nuo to, kaip užkimba. Taip reikia ne tik mokėt pagaut, bet ir paleist. Aš taip, irgi tam tikrų yra įvairių video ir dumble ta žuvis tampoma. Vis dėlto paaiškinkit labai trumpai ir aiškiai, kaip reikėtų tą lašišą paleist, kad kuo daugiau šansų jinai turėtų išgyventi ir atsigaut. Galėčiau pasakyti, kad pagrindinė, manau, yra taisyklė, tai nepaleist per anksti. Nes daugelis žmonių tą žuvį, ta prasme, pagavo, pasifotkino, įmetė ir jinai plaukė. Tai manau, kad taip yra negalima, nes jeigu jau ta žuvis iš karto nenuplaukė, tai jau jai reikia biškiai atsigauti laiko, tai realiai reiktų pastatyti prieš srovę galvą, kad per žiaunas eitų maksimaliai vanduo, nu, ir palaikyti kurį laiką, kad jinai jau net būna matai, kad ta žuvis iš pradžių tokia jau biškiai kaip ir ne tokia aktyvi, po to vis aktyvėja ir jinai nuplaukia. Ir tik ne dumblas. Nes dumblas užkiša į žiaunas ir tai yra labai dumblė reiktų saugot žuvį nuo dumblą. Taip ir nereiktų mesti vandenį. Na, tikrai taip. O geriausiai pagavus net nemėgintis iškelti iš vandens, gražiai atkabint ir prikelt prieš vandens, nusifotografuot ir jinai tada gyvybingai nueina, net nereikia reanimuoti. Vytas jūsų klausia, šiemet upėse vanduo labai žemas, kaip manote, ar tai stipriai atsilieps užkylančių lašišų kiekį? Aš manau, kad gal užkylančių lašišų kiekiui iš esmės kaip ir neturėtų turėti didelį įtaką, nes jis tiek ten priklauso daug kas ir nuo kuršių marių, bet aš manau, kas iki mūsų ateis, kad ar žvejyba bus daugiau žemupyje,
tai priklausys nuo vandens temperatūros. Bet iš principo to žuvys realiai, kai kurios pradeda kilti, net yra pavasarinis užėjimas, kai iš šviežių žuvų, tai jom dažnai nelabai turi įtakos vasarinis vanduo. Arba vat, vėlai pavasarį pradeda, kas irgi nelabai turi įtakos nu, vasarinis vanduo joms. Tai manau, viskas priklausys nuo vandens temperatūros. Šiuo metu tai jau kritinis, yra kritinė. Jau virš 20 laipsnių, tai čia yra jo, šansų labai net, mažai. Netgi pagal. Žiūrėjau, tai vat, aukštupį ten apie 25 jau sviruoja, kas čia tai yra. Čia tikrai yra labai blogai. Bronius, jūsų tai raujasi, jūsų nuomonės apie dabartinės licenzijų kainas, mes jau šiek tiek pasikalbėjom, taip pat apie jų pardavimo tvarką. Ar nereikėtų kažko panašiaus kaip Skandinavijoje, kur ruožai yra suskirstyti bei numatomas konkretus licencijų kiekis ruožui? Toje pačioje Latvijoje sistema panaši. Kiek žinome, tai tikrai šita sistema pasiteisintų. Tie atitinkami ruožai, tas licencijuotas ruožas, kur atitinkamas kiekis žvejų būtų tam ruože, tikrai pasiteisintų ir tai būtų labai gerai, nes nereikėtų tarp tų žvejų maltis konkuruoti ir panašiai, ko dažniausiai žvejai ir bijo. Bėga nuo tų žvejų, kad ko mažiau, kad ko ten slaptesnė ta vieta ir panašiai. Bet, kaip pastebėjome Latvijoje, kadangi yra ta limituota žvejyba, yra tas atitinkamas licencijų kiekis, tai dažniausiai žvejai gudručiai dažniausiai į ateitį prisipirka tų licenzijų, bando prisipirkt ir tai gaunasi taip, kad vos ne vienas žmogus tam visam mėnesiui privatizuoja savo ten kažkokią vietą, dėl to reikėtų kažkaip tą faktorių žiūrėti. Jeigu tai jį suvaldyt, tada jo žinoma pasiteisintų. Mes esam kalbėję vat, su kolegomis, nu ne kartą šitą temą ten diskutuoti ir su tokiais gan garsiais žvėjais kalbėję, tai nu, neblogas variantas iš tikro būtų, kad tarkim ryte važiuoja į žvejybą ir nusipirkai tai dienai licenziją. Ir ten, ta prasme, tam ruožė, tarkim, jau nebegavai, jau gal kažkas spėjo pirmas, tai kitur kažkur. Tai va čia galbūt pasuskirstyti ruožus ir padaryti vat, tokią tvarką, galbūt tikrai būtų logiška ir kad galėtų nusipirkti tik ryte. Nu, čia būtų visai prasminga. Nes tada jau nebūtų jokių piknaudžiavimų, žmonės, ta prasme, nu, pasidalintų, nu, nespėjai, ta prasme, bet... Uh-huh. Bet tada biškai pasiskirsti to, taip, nu, gali būti piknaudžiavimo. Dar Broniaus antra klausimo dalis, kaip vertinate gamtos apsaugos darbą sezono metu ir ne tik? Tai kadangi teko su aplinkosaugininkai tiek sezono, tiek ne sezono metu, tai iš tikro prie upių matome gana retai, taip jeigu atvirai kalbant, sutinkame, kad licenzijas patikrintų kiekvienas kartas kaip šventė tokia, nes nu, tikrai retai papuola. Per sezoną kartais nepatikrina iš esmės. Bet po sezono, tai kadangi tas žuvis augam, tai gana operatyviai reaguoja kažkų. Tai vyksta jau pagal nerštas. Tokias pajėgas, kokias jie turi šiomis dienomis, nu jie dar, sakyčiau, tikrai yra ambicingi, motyvuoti ir... Tikrai taip. Nu, sąlyginai su visais tais turimais resursais. Andrius klausė jūsų taip pat apie naujasias technologijas, apie live sonarus. Dabar vat, yra įvairiausių tų technologijų, galbūt tai daugiau orientuoti į žvejybą iš valties. Vis dėlto upėje, kiek vat, ar įmanomas jų pritaikymas lašišų žvejyboje, ar vis dėlto tai būtų kažkokia grėsmė lašišams? Na, iš esmės, tai aš manyčiau, kad tikrai ne. Jokios grėsmės, manau, nebūtų, nes kiek žinom tiem sonaram, kurie tiksliai rodytų, kur žuvys ir kiek to žuvies ten tiksliai yra, kurioj net metro ruožė jinai stovi, nepritaikysi, kadangi upės pas mus yra tikrai seklios ir tam sonaro reikia bent jau 6 metrų, kad tiksliai matyt, kur tiksliai yra žuvis. Iš tokių naujų technologijų realiai, ką šiai dienai galima pritaikyti, tai manau, yra tik dyperis. Visų žinomas dyperis, jį gali tikrai ateit, užsimest, aišku, reiktų siūlytume bent jau papildomą kažkokią meškerę su storesniu valu. Tikrai efektyviai parodo. Jo, ir jisai parodo reliefą. Dugną, gali pamatyti, kur daug maž yra žuvis, ten nebūtinai tą žuvį parodys, neparodys, bet tu bent jau tada supranti. Žinosi reliefą, jo. Pakilimą, kur tai tiksliai jinai galėtų ilsėtis. Gal vienintelė technologija, kurią būtų galima pritaikyti. Ir visiškai jau mūsų laikas baigėsi, bet aš buvau prižadėjęs apie Nemuną dar pasikalbėti ir čia yra Daniaus klausimas. Kodėl Nemune negalima žvejoti lašišų ir žvejai turi apsimetinį? Paimti, kad negalima, negalima lašišos suprask, bet kam tie draudimai žvejoti, jeigu imti negalima, kaip jūs galvojate?
Na, iš esmės, tie draudimai ir yra tam skirti, nes žuvis stovinti nemune, dar karštuoju laikotarpiu, na gerai, jeigu tarkim vėsus sezonas, bet tai dažniausiai vasarą būna tikrai retai ir dažniausiai vasarą, yra vasara ir ten vidutinė temperatūra virš 20 laipsnių, tai čia yra tikrai šiltas laikotarpis, todėl vasaros metu jinai nėra aktyvi, jinai tikrai nekimba taip gerai kaip rudenį, kai yra vėsų, todėl manyčiau, kad sezono metu, taip žinoma, nemune, taip pat, kiek girdėjome, net kai tas mitologiškai Jonavoje gaudantys žvėjai, jie vis iš esmės didžioji dalis, tikrai neslėpkim to, jie dažniausiai bando kabliauti žuvį. Pagauti žuvį, už kur pagaus. Užkabinamuoju būdu, ar ne? Taip, užkabinamuoju būdu. Ir tai yra dažniausiai tai, nes jinai vangi. Šiuo metu, kai šiltas vanduo, jinai yra vangi, jinai stovi, todėl jinai ir papuola tokiu būdu. Bet atvėsus vandeniui, kiek mes girdėjom iš tų nemuninių žvėjų, atvėsus vandeniui jinai jau ganėtinai aktyvi ir dėl to jinai tų visų bandytojų, kurie bando ją už šono pagaut, jinai vengia jų, jinai jau mato, jinai jau aktyvesnė, jinai reaguoja, tai ir jinai pasislėpia, pabėga iš šono ir jau jie rudenį perina ant to realaus gaudimo ir jie jau bando iš tiesų pagaut tas žuvis, legaliai, sakykim. O vasaros metu, taip, čia žvejyba, sakykime, apsimetinėjimas net lydekų, ne aš tuo metu ešeris gaudo žvejai, bet čia yra tik tai savo paties apgavimas ir ne kitai. Taip, ir su starkiais tas pats yra, kai jie neršia. Tai daugybė yra įvairių apėjimų. Šiaip apie Nemuną ir apie lašišas turbūt čia reikėtų dar atskiros laidos, temos, su ichtiologais, su žvejais, su aplinkosaugininkais, su visais susėsti ir pasikalbėti. Mūsų laikas jau visiškai baigėsi, noriu padėkoti jums, kad atėjot, papasakojot ir noriu klausytojams priminti, kad šiandieną kalbėjausi su dviem jaunais lašišų žvejais, jaunais, bet patyrusiais, Miroslavu Narkūnu ir Edu Karapetjanu. Prie mikrofono buvau aš, Monika Kazlauskaitė, o laida Žuvys kalba sugrįž kaip visada į kitą trečiadienį, tuo malonu, pačiu laiku. Malonu, kad labai viso gero. Dėkui jums ir iki malonaus. Iki. Žuvys kalba.